Būkite pasveikinti sulaukę vieno iš istorinių įvykių Lietuvos krepšinio pasaulyje. Mes sveikiname su jumis iš Kauno Nemuno salos iš Žalgirio arenos ir iš... Fridriksonas dar skaitės tritaškio liniją po driblingo, po taiko Elvaras Fridriksonas. Suprapšė į tai šeimininkai, jie kažką daugiau rytas. Aizėje Teiloras lygina rezultatą, metimas aukštas. Ir po tokio metimo jis gali pasijaus, to pasijautis. Jisai gali tikrai pridaryti daug problemų, Žalgirį, rytą. Ečinikė, Jonas turi ūgio. Masės pranašumą prieš Ulecką, ateina Makolumo pagalba. Praktas Brasdeikis trečia. O, trečia! Gynyba ir atsivėrė laisvės metimas Brasdeikiui. Čia ir Chaimė Ečinikė. Beveik nebuvo galimybių. Ir rytas turi dabar dviejų taškų deficitą. O! Kaptintas kaplys. Kautynės ant parketo. Makalumas naudojasi Masiulio užtvarą, už užtvaras užstringa. Buvo neišlaikytinas iki pat atkrintamųjų varžybų pabaigos. Edgaras Ulanovas ir jos sukėtingas taiklus metimas. Persirita į antrąją pusę, antrasis rungtynių kėlinukas. Osteris apie prieš tai Makalumas. 13. Kevičius dabar žaidžia kaip antras numeris, atakuojantis gynėjas Šmitas. Vėl matėmis. Tai Roland Šmitas antruoja kamuolį po savojų grepšių. Kauno Žalgiris greitame puolime Kevarijus Vilsas. Kur kažkai pirmybės. Sėkšė tam, kad sustabdytų Fosterį. Toks metimas ir kamuolys grepšyje. Na, sunku Giedraičiui. Mažai klaidų daro abie ekipos. Visi vieni kitus jau žino. Oi, koks metimas. Matom derinys prieš keitimąsi. Ispaniškas pick'n'rollas yra čiokama į stiprią pusę. Kukkevičius pasikėti Šmitą už. O, ir koks tobulai iškirtas, kad nežiūri į krepšį. Ir klysta Normantas, vangia kamuolį, Arnas įsibėgėja. Kėlį ves susikrauti 20 taškų pranašumą, tačiau turi antrąjį šansą. Kukkevičius, plus 21. Kevano Butkevičiui. Masiulis sudėgė antrą šansą komandai. Fosteris atmestas kamuolys Radzevičiui. Pagavimas, metimas 3 taškai. Iki Marijusas Vilsas toli nuo krepšio priima kamuolį. Arnas Butkevičius eina puikiai. Jaučia Varadį prameta iš toli. Rytas ima dar vieną kamuolį. Varadį dar vieno šansas. Ir vengras pataiko iš toli. Fosteris iš priekio atitvėrė aukštų ūgį, neleido atlikti perdavimą. Kevano perdavimas Taylorui. Tayloras Hayes. Iš viršaus. Iš toli Aizėje Tayloras perdė valdo kairio rankas. 12 taškų skirtumas ir jau mažiau negu 100 sekundžių. Išvysime tik su paskutinės rungtynių sekundės dar ir perima kamuolį žalgiriečiai ir jų sirgaliai atsistoja iš savo vietų aplodismentais dėkoja saviškiams.